Klausimas yra toks: kiek kartų per dieną ir kokiomis valandomis reikia valgyti? Tai pirmiausiai, tai nieko čia nereikia. Vat tas reikia, tai nereikia. Aš jums pakankamai daug šnekėjau apie užkimštas čakras. Tai yra sudėti blokai. Tau reikia, tu privalai. Ei, nieko jūs neprivalot. Ir nieko nereikia. Iš esmės valgykit, kada norit. Tai būtų teisingiausia. Tačiau, kadangi mūsų gyvenimas yra toli nuriedėjęs nuo natūralumo ir šiaip ar taip ta dienos rutina kažkokia tai, reiškia, yra grafikai, sistemos, reiškia, tai norom, nenorom, reiškia, atsiranda laiko tarpsniai, kada mes galim pavalgyti, sakykim, yra pietų pertrauka. Tai aišku, kad reikia išnaudoti. Bendras principas, aš tą klausimą gal performuočiau taip. Kaip reiktų efektyviausiai maitintis, kaip efektyviausia būtų maitintis, kad kūnas būtų gražus, gerai veikiantis, sveikas. Tai pirmas dalykas, pasižiūrėkit, kaip maitinasi kūdikiai. Kas 2 valandos? Nu, kas 3? Ir mama lekia. Maitinti, reiškia. Yra nedideli laiko tarpai. Nedideli. Tai jeigu išėjtų valgyti kas 3 valandos ir valgytumėm kokius 5 kartus per dieną, tai būtų super. Atsikėlė iš ryto, nusiprausiai, atsibudai, išsituštinai ir jauti, kad būtų gerai pavalgyti. Sąlyga, turit būti alkanas. Pavalgai pusryčius. Nu, sakykim, ten, tegul tai bus 8 valanda ryto. Ar 9 valanda ryto. Sekantis kartas už 3 valandų. 12. Vėl pavalgiai. 3. Vėl pavalgiai. 6. Vėl pavalgiai. 9. Užkandai. 11. Nuėjai miegoti. Idealu. Aišku, sakysit, nu tai čia visą dieną reikia ištisai valgyti. Bet tai gyveni ir valgai, tai taip ir sukiesi. Taip kaip automobilis, reiškia, išvažinėjai baką ir vėl prisipyliai. Tai tik tai šiuo atveju, reiškia, mes nenorim, kad mūsų bakas būtų va toks. Reiškia, nesinori prisigrūsti maisto labai daug, kad būtum sunkus. Tai valgant dažnai ir po nedaug, persivalgyti neįmanoma. Aišku, jeigu jūs valgot vieną kartą, ir tas vienas kartas yra 9 vakaro, nu, tai tada ir kaip gyveni, taip ir atrodo. Tai trumpas atsakymas būtų toks. Valgykit kuo dažniau, tuo geriau. Neišeina 5 kartus, nors 3 pavalgykit. Pusryčiai, pietus, vakarienė. 9 ryto, 3 ir ten kokia 7 vakare. Toliau apie tą valgymą, reiškia, vakarais. Po 6 tai jau jokių būdų. Tai iš nuoširdžiai jokiosi, sakau. Žinot, jeigu norit priaugti svorio, tai valgykit po 10. Jeigu norit netekti, tai valgykit iki 6, o nuo 6 iki 10 jokio skirtumo. O iš tikrųjų tai yra taip. Jūs galite prisivalgyti ir 3 dienos, bet jeigu jūs prisirijot tiek, kad pilvas akmenų prikimštas, ten 6 cepelinai su grietine ir su spirgiais, koks skirtumas 9 valandą, jeigu jūs apsijėdėt? Ir nebus jokios problemos, jeigu jūs naktį atsikėlęs užkasit truputėlį, reiškia, jeigu norisi valgyti, nes tai gulsi nevalgyti, kelsi nemiegojat. Tokie yra pagrindiniai principai. Kuo dažniau ir ne po daug.